Lietuvos krepšinio lyga tęsia praėjusiais metais startavusi ir įvairių bendruomenių bei institucijų itin palankiai įvertinta projektą Savas tarp svetimų. Jį inicijavo LKL generalinis rėmėjas Tetodet kazino. Šį kartą prisidėti prie projekto pakviesti seniorai. Iniciatyvos šūkis – seneli, eime į krepšinį. Šią iniciatyvą norime priminti, kad kiekvienas mūsų turime savo brangius senelius. Su jais lygiai taip pat galime turiningai ir prasmingai praleisti laiką, kad ir apsilankyti krepšinio rungtynėse. Siūlyčiau tikrai nepamiršti, kad kai buvome maži, mums jų labai reikėjo. O dabar jiems reikia mūsų. Senelių namų seniorų Eldoradas gyventojai savo vizitu pagerbė Klaipėdoje vykusias Tetatet kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Seniorai buvo kupini energijos, entuziazmo ir optimizmo. Tam amžius nekliūtis. Jeigu nepaslaptis, kiek jums metų? 90 ir su mėnesiu. Dabar dar 3 mėnesiai, tai jau prisidėsiu. 90 retai eina. Ar yra amžiaus limitas, kada eiti krepšinį? Ar nesvarbu kokio amžiaus? Nesvarbu. Dar kaut ką tai yra. Labai noriu, kad mūsų laimėtų. Labai noriu. Tik kad nesiseka. Į laikinojoje sostinėje vykusias rungtynes puikia nuotaika atnešė tikri krepšinio aistruoliai – seniorai iš Kauno Panemunės senelių namų. Ar dažnai lankotės krepšinio rungtynėse? Vyru aš taip pavyzdžiūrėčiau, bet moterų dažnai. Už tai, kad dukra anūkė žaidė Lietuvos rinktiniai. Jo, aš irgi ateinu, noriu parodyti pavyzdį anūkom, kad ir jie irgi žaidžia ir jiems duoti pavyzdį kitą kartą su jais kartu, kad būtų. Ko palinkėtumėt jaunai žaidžiančiai kartai, kad nugyventi teisingai? Sveikatos ir laimėti aukso medalį. Taip, tą patį irgi plinkiu. Galėtume tokį šūkį gyvuokit ilgai. Ilgiausius metus. Te aukso medalį jums visat paklius. Lietuvos krepšinio lyga kartu su generaliniu rėmėju Tetatet kazino ir toliau skleis pagarbą, pakantumą bei toleranciją visuomenėje.